žymi laidelę klausimėlis. Mes atvykome į Žarienus, kad paklausime žmonių, ką jie mano apie Kristijoną Donelaitį ir jo žymų kūrinį Metai. Tai yra ne pirmąjį pašnekovą. Ar jūs žinote Kristijoną Donelaitį? Aha, Lietuvos rašytas. Lietuvos, taigi, ar skaitėte jo Metus? Gal esu skaitęs, bet ir ką apie tai manote? Nu, aš nepamenu, gal esu skaitęs. Nu, biškai gal atsimenate ką nors. Nežinau apie konkūrinys. Nu ten, ačiū, ačiū, ačiū. Atvykome į žymiausią Žarienų vietą kultūros centrą. Labą dieną. Labą dieną. Norėtų jūsų paklausti, ar žinote Kristijoną Donelaitį? Taip. Taigi, kas jis yra? Jis yra poetas, rašytojas. Taip. Ar esate skaitę jo kūrinį Metus? Truputį. Na ir kokią nuomonę esate atsidarę apie šitą kūrinį? Kaip jį suprantate? Labai sunki. O prašom pakomentuoti išsamiau. Taip. Labai sunkus komentaras, kadangi labai tas buvo sena. Nesijaudinkite. Nesijaudinu visiškai. Taigi ačiū labai už jūsų atsakymus. Išsamų atsakymą. Taip, labai ačiū. Tęsime mūsų laidelę. Labą dieną, taigi mes atvykome į Žarienų biblioteką ir apklausime bibliotekininkę, ar jinai žino, ar kas yra Kristijonas Donelaitis. Kristijonas Donelaitis yra rašytojas, parašė Metai. Taip, ar esate skaitę? Taip, žinoma, mokykloje. Taip, ir kokią nuomonę sudarėte apie šitą kūrinį? Labai gerą nuomonę. Tai ačiū už jūsų atsakymus. Labą dieną! Ar žinote, kas yra Kristijonas Donelaitis? Ne, nežinau. Ar esate skaitę Donelaičio Metus? Ne. Kodėl? Ne, nežinau. O kaip jūs juos galbūt suprantate? Nesuprantu, kas yra. Tai ar jūs ką nors žinote apie Donelaitį? Nežinau, nieko. Tai ačiū už pokalbį. Taigi, mes atvykome į Žarienų seminiją ir norėtumėm apklausti jų darbuotojus, ką jie mano apie Kristijoną Donelaitį. Einu. Taigi, atvykome į Žarienų seminiją ir norėtumėm apklausti jų darbuotojus, žinote Kristijoną Donelaitį? Taip, žinome. Ar esate skaičiusi? Taip, mokyvoje. Tai ir kaip tik dabar 11-okai skaito jo Metus ir kaip jūs juos supratote, nes mums buvo toks užklausimas užduotas. Kaip supratau? Supratau, kad rašo konkrečiai žmogus apie gyvenimą. Kaip tuo laiku buvo suprantamas gyvenimas, kaip suprato, kokiam nuotaikom gyveno. Aš taip supratau. Ačiū labai, jūs atsakėt. Gerai. Ar žinote Kristijoną Donelaitį? Taip. Ar esat skaičių jo Metus? Taip. Ir kaip jūs juos supratote? Ką jums mokytojai pasakoti? Ačiū tada už jūsų atsakymą. Taigi atvykome pas Žarienų miestelio seniūną ir norėtume jį paklausti, ar esate skaitę Kristijono Donelaičio Metus? Taip, mokiau, skaičiau. Ir kaip jūs supratote, kaip tos Metus Kristijono? Kaip supratau? Taip ir supratau, kaip parašyti. Labai toks sudėtingas kūrinys ir mes mėginame paklausti kitų žmonių, kokia jų nuomonė apie šitą kūrinį, ar įsiminė, ar buvo nuobodu skaityti. Labai įdomus kūrinys. Įdomus? Dabar kažko per daug gal neprisiminčiau. Tas buvo labai senai prieš 40 metų. Ir mokyklai per rugsėjo pirmąją padovanojau knygą. Yra bibliotekoje Žarienų mokyklos. Tai ačiū Jums labai už atsakymą. Taigi atvykome prie Žarienų miestelio parduotuvės ir apklausime parduotuvės klientus, ką įmano apie Kristijoną Donelaitį. Taigi, žinote, kas yra Kristijonas Donelaitis? Taip, ir ką jis parašė, gal žinote, jo kūrinį? Metus. Ir ar atsimenate, ar esate jį skaičiusi? Nu taip. Ir kokią nuomonę sudarėte, kaip supratote tą kūrinį?
Nu šiaip ir toks, kaip jį reikia gerai įsiskaityti. Taip, jis labai sunkiai skaitosi. Labai sunkiai skaitosi, ir, bet šiaip ir man tai patiko. Patiko. Bet iš karto ne. Reikia jį. Kelis kartus. Taip. Ačiū Jums labai, Jūs atsakėte. Yes. Taigi mes atvykome prie Žarėnų parduotuvės. Kaip čia pavadinti? Su parduotuvės. Nu, gerai. Ir norime paklausyti, žinote, kas yra Kristijonas Donelaitis? Taip. Ar skaitėte jo kūrinį metus? Taip, reikia mus laikas išmūkti labai. Na ir kaip supratote tą kūrinį? Jis labai sunkus iš tiesų. Pavasarį. Pavasarį, 4 metų vaikai, taip. Ką dar atsiminate? Ko dar atsimenu? Atsimenu eilėraštį, Saulėlį vėl atkūrdą, mama būdino svietą ir žiemos. Tai vis dar atsimenate? Kaip neatsiminti, mokytojai gerai. Šaudu. Ačiū labai, žiūrėjau. Prašom. Taigi apklausime daug šio miestelio žmonių ir sužinojame, ką jie mano apie Kristijono Donelaičio metus. Matome, kad dar daugelis juos atsimena, vis dar laiko atmintyje, taigi labai puiku, kad juos vis dar yra atsimenami. O ką Jūs manote apie jį, Kristijono Donelaitį? Aš apie Kristijono Donelaitį ir jo metus. Rods taris lunkius, vėl vensyk su padėjimu Dievo, išmiegoti ir sanarius atgaivint galėjom. Ak, kiek syk aš rūpėščiu visų neminėdams, ištisas ir užklot skrankiau pas kakalį šiltą. Ak, kad būt ilgiau žiema pas mus pasilikus, ir kad vis miegot mums būtų svietė paskirta. Ogi dabar, žėlėk Dieve, jau vasara randas, ir darbų naštas nusitvert vėl ragina rengtis. Tu nenaudėlį, dėl ko taip iškeli nosi? Ar jau užmiršai, kai pernai pieminių būdams oškas ir kiaulės glūpas pas gleiberį šėriai ir su vyžoms kaip glūps vaiksi baudžiava traukiais? Ar nežinai, kaip priškus kada kiek nenorėjai su botaku, kaip šulcų reik tavo strengalį drožė? Tik atsimink, kiek syk tavo tėvas su pagusiu vinėdams su kurpalium to per rambę nubarą siekė, o moma su ražu supykus mušė per ausį. Ogi dabar jau kaip ponaitis skiauterio rodai. Būkime šlybi ir dar būkime. Manau, kad Kristijonas Donelaitis buvo tikrai griežtas, bet teisingas. Ir jis tikrai yra puikus pavyzdys šiuolaikiniam jaunimui. Aha. Taigi, čia mūsų lada klausimėlis ir mes tojau pat apklausime šį katiną. Ką Jūs manote apie Kristijono Donelaitį? Miau! Pažiūrėkite. Sveiki. Taigi, ar žinote, kas yra Kristijonas Donelaitis? Miau! Taigi, ačiū už atsakymus. Keliaujame toliau. Jau kalinėme. Aš manau. Aš manau, kad... Tu pat pradėjai. Na, aš manau, Kristijonas Donelaitis buvo tikrai griežtas, bet teisingas. Ir manau, kad jo kūrinys metai yra puikus pavyzdys šioj... Daryk! Pusak neatvers! Na, aš manau, kad grifai. Čia
tai... Ką jūs manote apie Kristijoną Jelą? Taigi jis yra puikus, tikrai autorius. Gaila jau jis miręs, bet jis susikūrė. Mašina! Mašina! Ne mašina čia. Čia yra mašina. Ką apie tai galės bet pasakyti? Išsigundau. Jis susikūrė puikų kūrinį metai. Tikrai jis toks puikus? Taip, ir mums visiems dabar... O, žiūrėk, kuk šono nematyti. Geras, varo, šuniais pato. Ne, geriau, neįkvėdų. Puiku. Okei, taigi. Ate. Na, aš manau, Kristijonas Donelaitis. Ai, aš per greit. Aš manau... Aš manau, kad Kristijonas Donelaitis. Tikrai. Ne, nu bet... Palinkėk sėkmės. Palinkėk, man gerų.